Štai va ten va tik nuvažiavo lietuvių busikas. Taip važiuoju ir žiūriu lėtina greitį, nes aš jau pripratęs, kad nu kartais mašinos prilėtina, nes aplenktų. Arba tiesiog šiaip pralekė. Ir taip lėtina. Ir girčiu, sveikas Aurimai. Pažiūriu. Žodžiu, tai lietuvaičiai tenais darbuojasi. Sako, susitiksim prie ledyno. O paskui ten grįžtant į miestelį, nes aš dabar važiuoju nuo miestelio. Sako, mes ten gyvenam, tai galės nusiprausti viską. Uhu, galvoju, jėga. Tai žodžiu, smagu. Nes šitas kelias yra vienintelis iki ledyno. Tai dabar pirmin, o po to jų atgal. Principe, tas pats principas kaip ir Nordkapo. Tik į Nordkapo ilgesnė distancija. Ten gal 150 km. Vienas kelias. Po to to 150 turi ir grįžti. Nak! Sveiki. Aurimas. Jo, praversta. Sveikas. Aurimas. Gyvas. Nu gyvas. Gyvas. Toks pašlapis tik. Dėkui už viešnagę. Už viską. Buvo smagu susipažinti. Gerų darbų. Nu, matysi viską Instagram'e, YouTube'e. Jo. Gerai. Šiam kilu. Iki. Arba Lietuvoj. Bet turi retai grįžti. Nu, smagiau. Iki. Tokia buvo pirmoji mūsų pažintis su Richardu. Ir dabar visai nesinai vėl susirašėm, pasilabinom, kaip kam sekasi. Jis dabar yra prienuose. Nežinau, kad tarmės žodžių. Šitą vis blogai žodžių pasakau, nes jisai iš ten kilęs ir dabar atskirdo. Žodžiu, dabar už kelių savaičių vėl skris atgal į Norvegiją. Ir įsikalbėjom apie GoPro. O, tai sako, aš turiu 6 GoPro, saky, kokių tau reikia. Na, sakau, jeigu turi, tai tada 9, 8, nežinau. Tai gerai, sako, tai duosiu ir 9 ir 8. Tai lėkiu, aš jį pasimsiu, nes jisai dabar su reikalais atvažiavo į Kauną. Žodžiu, gavo leidimo žmogus. Dabar pasimatysim ir nereikės man pirkti GoPro'škių į Čilę. Kas vėl šito vietu man biudžeto susitaupys. Kur aš mašiną palikau? Kokie žmonės? Tai kad atsistoji į sankryžą. Sveikas. Nu. Ne, tai čia... Šitą atlikė? Ne. Vienas brolis. Lauko. Ką? Kur lieki čia Kaune? Nieko buvo porą reikalų. Važiuoju namo. Išvažiuoju. Jo, kada lieki? Poryt. Pakavau tau taip, na kada. Dėkui. Neturėjau keisų, žinai, iš kuprinės, iš įmonės kuprinėje tik turėjau. Bet čia nereikia keiso, ne? Prasme, ne. Ten iš kartos prisimontuoja. Visos jau nebereikia. Nice. Nes pas mane šeštukas, tai reikia. Na štai. GoPro vietoj. Tik tai Richardas turi po vieną bateriją. Tai reikės nusipirkti po kokias 2 dar papildomai abiejom. Ir būsiu pasikaustęs. Na štai 2 kamerytės, kurias naudoja pusė pasaulio. 8 modelis ir naujausias 9 modelis. Dydis skiriasi, 9 modelis didesnis, sunkesnis, bet tuo pačiu jo baterija taip pat didesnė. Richardas minėjo, kad ką jis pastebėjo tikrai 9, kad baterija būnanti kameroje per laiką pati neišsikraudinėja. Tiek 8, tiek senesni modeliai, mano ta pati 6,
kurio dydis realiai, nu, gal čiučiut mažesnė irgi už 8. Baterija būnanti kameroje per laiką stovinti, jinai automatiškai išsikrauna. Ką pastebėjo, kad 9, nu, šito faktorius jisai nelabai pastebėjo, taip pat ir baterija kitokia, didesnė ir forma kita ir žodžiu, jau nebepavyks pritaikyti kitiems modeliams. Jūs net neįsivaizduojat, kiek man rašė žmonių, kad kodėl aš nevloginu su GoPro, naudoju GoPro, nors aš ją ir turiu, bet GoPro visą laiką turėjo keletą pagrindinių minusų. Per 7, 8, dabar jau 9 serijas, nežinau, negaliu šnekėti apie 9, nežinau apie ją. GoPro niekad nepanaikindavo tų minusų, daugiausiai. Tai pagrindinė ir didžiausia GoPro problema visą laiką buvo nuo pat pirmosios Hero iki, nežinau kaip 9, pratestuosim tuoj, yra prasta kokybė filmuojant prie mažo apšvietimo, prie silpno apšvietimo. Visą laiką pradėjo pikseliuoti, grūdėtumas ir kokybė niekad nebūdavo išspausta kažkas geresnio. Šitą kamerą lenkia daug kamerų, kas liečia filmavimą vakare, naktį ir panašiai. Kitas didelis minusas su GoPro visą laiką buvo garsas. Taip, dabar į naujesnės GoPro galima prisikonektinti mikrofoną ir turėti tikrai labai gerą garsą, garso kokybę. Tačiau, ar GoPro tada galime mes vadinti, kad tai yra veiksmo kamera, nes tam jinai ir yra sukurti veiksmui. Veiksmas tai kai tu, nežinau, šok iš lėktuvo, neri į vandenį, į 10 metrų gylį, į 50 metrų gylį ir panašiai. Tai yra veiksmas, tai yra slidinėjimas, šokinėjimas, nežinau, skraidimas. Tam, kad pagauti platų kampą ir užfiksuoti visas detalės, užfiksuoti judesį. Kai kalbam apie daily vloginimą, apie filmavimą savo kasdieninėje veikloje, GoPro nėra pats tinkamiausias daiktas. Taip, jisai sufokusuoja viską, taip. Šitam žvėry yra žvėriškas stabilizatorius ir su juo tu krūtėk, nekrūtėjęs, šokinėk, viską daryk ir jinai filmuos labai labai stabiliai. Iš kitos pusės jinai negali sukurti sublūrinto backgroundo, sublūrinto kažkokio vaizdo už tavęs, jinai fokusuoja viską. Tai kas liečia, tarkim, cinematic vaizdus, taip pat irgi yra sudėtinga išgauti iš GoPro. Žinoma, dabar jau nuo 6 modelio, 5 dar nebuvo, nuo 6 modelio atsiranda zoomas, bet kad su 6 modeliu prizuminti ir filmuot, tu pirma turi prizumint, tada filmuot. Filmavimo metu tu nebegali keisti kondicijos, kiek prizumint, kiek atzumint. Nežinau kaip 8, kaip 9, iki pasižiūrėsim. Tai turbūt būtų patys pagrindiniai minusai ir daugiau su jie viskas gerai. Bet aš visą laiką laikysiu GoPro veiksmo kamerą ir ją naudosiu, kai būsiu veiksme arba būsiu šlapioje aplinkoje. Nesvarbu, kad jinai labai stabiliai filmuoja, jinai tikrai man nepakeis kažkokio gero sisteminio fotoaparato arba gero power shoot'o, nes tiesiog čia nais per mažai funkcijų. Bet čia aš kalbu tiesiog iš savo perspektyvos tai, ką aš veikiu gyvenime. Jeigu kitas žmogus tiesiog filmuoja tuo metu, kai jis būna veiksme, tik tuo metu, kai jis važiuoja dviračiu, tik tuo metu, kai jis slidinėja ir panašiai, tai GoPro puikus variantas. Tikrai, jums kitokio kamerų net nereikia. Bet jeigu kalbama apie kažkokį trikojį, ramesnį filmavimą, nežinau, kažkokių vaizdų filmavimą ir kalbam apie tą cinematic lygį arba pokalbio lygį, arba podcastų lygį, diskusiją, nežinau net kaip įvardinti. Žodžiu, ramesnė veikla GoPro nėra pats geriausias variantas. Nu va, štai bičiuliai. Dvi GoPro-škės. Čianais yra turbūt maksimaliausias apšvietimas mano kambaryje. Tad įdomu, kaip šitie mažyliai dirba, kai laukia tamsu, bet patalpoje gan šviesu, bet sąlyginai nėra natūralios šviesos. Už manęs naktis. Ir pirmas testas galėtų būti garso turbūt, ne? 3, 2, 1. Čianais yra GoPro 9. 3, 2, 1.
Čianais yra GoPro 8. Nežinau, kaip skiriasi. O kas liečia šviesumą, tai padarysim eksperimentą. Dėsim kamerą vieną šalia kitos ir po truputį tamsinsim aplinką. Tai pradžiai išjungsiu savo lubų apšvietimą. Žiūrėsim, kaip vaizdas pikseliuoja. Čia aš matau save ekranėlį su 9. Veidrodžio neturiu jums, negaliu parodyti. O turiu GoPro 7. Ne, čia pas mane. 6. Tai va, matot ekranėlis. Galiu savo matyti, bet neradau mygtuko, kaip išjungti jį. O pats išsijungė. Užmigo. Gerai, išjungiam šviesą vieną. Gerai, jau biški tamsiau. Galim bandyti tamsinti. Ką kamerytė sugebės išpešti. Nu, čia jau tikrai nėra šviesų. Nu, mano Canonas, tai žinokit, su F1.8 puikiai susidoroja su tokia šviesa, bet GoPro-škiai, tai manau, čia yra kirvis. Aišku, nematau rezultato, negaliu spręsti. Kitas dalykas čia būtų yra nustatyti linear, tai vadinasi, nėra jokio išgaubtumo. ISO maksimalus yra 3200 dabar nustatyta, bet galima, kiek žinau, kelti iki 6000. Kas liečia stabilizaciją, tai ana abiejų nustatytas ten high ar vidutinis, bet ta prasme, čia turėtų būti gan normaliai, kai vaikšto ir šneku. Neturėtų čia tą kamerą krūtėti iš viso. Smooth. Duodam šviesos. Abidvi dabar filmuoja ant HD 25 fps, bet pavyzdžiui devintoji GoPro sugeba filmuoti net 5K. O aštuntoji visgi nusileidžia ir sugeba filmuoti tik tais 4K. Ir FPS'o dabar net nepasakysiu, bet man atrodo 4K 60 tai tikrai FPS'o laužia. Bet gal ir laužia ir 120. Nežinau, dabar net nežiūrėjau. Bet turiu pripažinti, pavyzdžiui, lyginant su 6 GoPro, tai ten realiai, kai filmuoju, akise matai kaip kapsi procentai baterijos. Čianais panašu, kad nu, ne taip kapsi. Nors gal ir taip kapsi. Šita buvo 100%, dabar jau filmuoju 5 minutės ir procentų liko 95. Tai jeigu su viena baterija išfilmuosiu 100 minučių, tai manau, kaip GoPro rezultatas nėra blogas. Gerai, ir grįžtam į Canoną. 1, 2, 3. Ir vėl kur būta, kur nebūta, senasis gerasis Canonas. Nors mailinukė, bet man labai patinka garsas jo. Turusime, garsas tikrai geras, kokybiškas. Tik tai dar vaizdas galėtų būti kokybiškesnis, bet manau, nu, ateityje ZV1 išspręs man šitą problemą. Tai grįžtant prie GoPro-škių. Tiek 8, tiek 9 yra patogus valdymas tame, kad anksčiau GoPro taip nedarė, bet dabar, kai prasidėjo Touch era, padarė modus. Tu gali susikurti modus, filmavimo modus ir tau užtenka vieną mygtuką paspausti, išsirenki modą, pakurta cinematic, activity, standard ir pavyzdžiui, tu nu, nori iš standard vlogo kokį, nežinau, cinematic pafilmuoti ar tarkim iš cinematic grįžti į standartą. Tai du mygtukai ir viskas. Tik mano kemnas labai čia taip nenori fokusuoti. Ir visą laiką galite pasiredaguoti, tai čia nais va visokiausių tų funkcijų, super smooth, paskui lenzė, tai linear, tas linear tai yra 19-39 mm,
galite keisti į wide, super wide 16 mm. Nu ir kitų daug čionais nustatymų, kuriuos jau kai nustatot, jie tokie ir lieka su visam. Tada tiesiog renkatės tarp savo susikurtų modų. Tas yra patogu, kai reikia labai greitai viską daryti arba kokiame šaltyje, kai tu neturi laiko ten spaudinėtų mygtukų. Na, kas vlogina, tai ekranas gerai. Tai va, o aštuntoje viskas iš dalies tas pats. Tiesiog biškį kamera lengvesnė. Gal čiučiu tų, sakau, kokybės atžvilgių. Negali 5K filmuot, nu, bet nemanau, kad čia labai daug kam reikia. Baterija silpnesnė, plus yra pastebėjimas, kas liečia stikliukus. Tai 9 kameros stikliukas šitas gali nusimti. Jeigu jūs jį subraižote arba sulaužote, sudaužote, jį galima pasikeisti. Čionais yra komplikuočiau, tai turbūt pačiam nepavyks padaryti, turbūt reikės atiduoti garantinį, toksai niuansas. Mane 6 taip pat galima nusimti. Jis atsisuko kaip čiaupas. Braižė, tai ta, kas nors atsitiko, gali nusipirkti ir pasikeisti. O lęšis visą laiką liks sveikas, gražus, išlaižytas, be dulkių, be nieko. Jo, tas pats. Na ir mano žinoma mėgstamiausia funkcija, turbūt GoPro Ever, ta prasme dėl ko man šitie žaisliukai irgi smagus, tai yra GoPro take a picture. Nu va, nenori jisai draugauti. Gal čia kitoks yra. GoPro take a picture. Ne, neina. Nu gerai. Pabandom. GoPro start recording. Bam. Filmuoja. GoPro stop recording. Beje, šitas taip pat įsijungia, nes viena šalia kitos ir suveikia. Ir finale GoPro turn off. Nu, GoPro turn off. Tai valdymas balsu, tai turbūt yra tas must have dalykas, kur labai labai norėčiau, kad būtų ir kitose fotoaparatuose šita funkcija, nes tai patogu, jūs net neįsivaizduojat, ypač kai ta kamera ten kažkur primontuota, tarkim man baidarės priekio, ten nei tu prieisi, nei ką. Tada garsiai sušauki, hey, GoPro, turn on. GoPro, turn on. Irgi neįsijungi. GoPro, turn on. Arba būna, kad per tylį. GoPro, turn on. GoPro, turn on. Nežinau. Maniškia tai veikia. Tai kad valdymas balsu, tai turi būti kamera jungta mechaniškai su rankomis prieš maksimaliai 2 ar 4 valandas. Jeigu GoPro buvo įjungta ir paskui išjungta ir po išjungimo praėjus 2 valandom ar 4, jinai nebereaguosi valdymo balsu. Tai nu, čia irgi man atrodo šitie dalykai nusistato, kiek nori, kad tas dalykas veiktų. Pavyzdžiui, man iškė GoPro turn off. Ir dabar GoPro turn on. GoPro turn on. GoPro, o, įsijungė. GoPro start recording. GoPro stop recording. GoPro, shut the fuck up. Ne, šita nėra funkcija. GoPro, turn off. GoPro, turn off. Tai, va, šita labai patogi funkcija, kad gali ir pasiųsti ją. Ne, kad gali kamerą įsijungti, kai jinai būna kažkokio jau parinktoje pozicijoje ir tau sunku prie jos prieiti, bet tu tiesiog sušauki. Nes, pavyzdžiui, aš kai irkluodavau, man reikėdavo nustoti irkluoti, tada dar taip pašauki GoPro, o jeigu jinai kažkur tenais gale, tai per keletą kartų sureaguoja ir įsijungia. Tada pasakau, kad filmuotų ir aš irkluoju toliau. Taip pat, jau kai noriu, kad sustabdytų filmavimą, irgi nustoju irkluoti, nes irklavimas sukelia papildomą triukšmą. Ir vandens tas
garsai vandens, nu, jie blokuoja mano balsą ir GoPro nebesupranta. Tai tokie niuansai, bet finale vis tiek šitą funkciją sąlyginai neblogai veikia. Galėtų šitą irgi turėti, arba Fujis galėtų turėti, arba Sony galėtų turėti šitą funkciją, plėma žiūri patogu būtų. Pasistatai trikoji ten, pašaukė, ei, filmuok, įsijungia, viskas filmuoja. Na, bet logiška, su šitom kamerom jau daugiau dalykų, fokusai, zoomai ir panašiai, čia viskas yra skaitmeniškai, aparačiukį, tai jam suprasti viską yra paprasčiau. Tai va tokia ta šventoji trejybė, tai į kelionę Čilė jėmu 8, jėmu 9, o mano šeštukas pasilsės. Taip kad, manau, ateityje daugiau jas protestuosiu. Prabandysiu, pafilmuosiu. O dabar jums laikas eit miegot. Man tai dar ne. Čiau, šaiko.